Mozės uošvis Jetras, Midjano kunigas, išgirdo visą, ką Dievas buvo padaręs Mozei ir savo tautai Izraeliui. Ir kaip Viešpats išvedė Izraelį iš Egipto. Tada Mozės uošvis Jetras paėmė Ciporą, Mozės žmoną, kurią buvo atsiuntęs pas jį, ir du jo sūnus, vienas buvo vardu Geršomas, nes tėvas sakė, aš buvau ateivis svetimame krašte, o kitas vardu Eliezaras, nes tėvas sakė, mano tėvo Dievas buvo man pagalba ir išgelbėjo mane nuo faraono kalavijo. Mozės uošvis Jetras draugė su Mozės sūnumis ir žmona atėjo į dykumą prie Dievo kalno, kur buvo apsistojęs Mozė. Jis davė Mozei žinią, aš tavo uošvis Jetras, ateinu pas tave su tavo žmona ir dviem jos sūnumis. Mozė išėjo uošvio pasitikti, žemai nusilenkė ir pabučiavo jį. Vienas kitą pasveikinę, jiedu nuėjo į palapinę. Tada Mozė papasakojo savo uošviui visą, ką Viešpats buvo padaręs faraonui ir egiptiečiams dėl Izraelio. Apie visus sunkumus, kuriuos jie buvo patyrę kelionėje ir kaip Viešpats juos išgelbėdavo. Jetras džiaugėsi visu tuo gerumu, kurį parodė Viešpats Izraeliui, išvaduodamas iš egiptiečio. Jetras tarė, tebūna pašlovintas Viešpats, kuris išvadavo jūs iš egiptiečių, iš faraono rankos, išgelbėjo savo tautą nuo Egipto jungo. Dabar aš žinau, kad Viešpats galingesnis už visus dievus, nes jis išvadavo tautą iš egiptiečių, kai tie įžūliai su ją elgėsi. Ir Mozės uošvis Jetras atnašavo deginamąją auką bei kitas aukas Dievui. Atėjo ir Aronas su visais Izraelio seniūnais, valgyti aukų valgio Viešpaties akivaizdoje. Vėl mes sutinkame Jetrą, Midjano kunigą, uošvį arba dar iš ankstesnio teksto atsimenamis vadinosi Reuelis, taip pat du vardai. Jo kunigystės mes tiksliai neatsimename. Mes nežinome, mes tiesiog nežinome, nes kokius dievus garbino, ar vieną dievą, ar daug dievų. Kai kurias galima iš kai kurių momentų įsivaizduoti, kad vis dėlto buvo politeistas, garbino daug dievų. Ir kas jis buvo? Kunigas, galbūt kunigas ir kunigaikštis. Mes šito nesužinosime. Nekaip ir nesužinosime, kada atsiskyrė Cipora nuo Mozės. Skaitė apie Ciporą ir vieną sūnų, o kitas tik tai pasirodo mums dabar. Bet greičiausiai prieš Mozės misiją, prieš jau einant pas faraonus, jisai išsiuntė atgal žmoną ir vaiką, apie kurį rašo. Ar buvo šalia kitas, to nežinome, atgal į Midjaną pas uošvį. Ir štai uošvis ateina pasitikti, geografiškai Midjanas yra čia. Matome? Praeitą kartą skaitėme, kaip Izraelio tauta yra ties Refidimais ir jau priartėja prie Dievo kalno. Yra. Ties čia susitinka. Taigi, kad Mozė kažkada irgi yra čia keliavęs, kada gyveno pas savo uošvį, bet štai Midjanas yra šioje vietoje. Čia Raudonoji jūra, ir galime pamatyti ir galime dar daugiau. Tačiau šios dienos įsivaizdavimui tai mums turbūt pakanka tiek. Ir mes vėl sutinkame Ciporą, su kuria paskutinį kartą apie kurią skaitėme 4 skyriuje ir dar priminsiu 24-26 eilutes. Atsitiko taip, kad kelionės metu nakvojant vienoje užeigoje Viešpats pasitiko Mozę ir bandė jį užmušti. Bet Cipora paėmusi titnagą nupjovė savo sūnaus apyvarpio odą ir palietė ją Mozės kojas tardama. Tu iš tikrųjų esi mano kraujo sužadėtinis.
O kai viešpats nuo jo pasitraukė, ji pridūrė: kraujo sužadėtinis apipjaustimu. Apie šią paslaptingą vietą jau esame kalbėję ir negrįšime, tačiau ar tai buvo dėl to, kad vienas sūnus buvo apipjaustytas, kitas ne, ir kad neapipjaustytas sūnus neitų jau prie savo tautos, ir kad toksai kraujas už Mozės gyvybę. Bet toks jausmas, kaip ir esame kalbėję, kad tokia buvo konfliktinė situacija, kada Mozė keliavo jau Dievo pašauktas ir buvo pakeliui į Egipto kraštą. Ir greičiausiai neužilgo, po kurio laiko jau jisai išsiuntė savo žmoną ir vaiką arba vaikus į saugią vietą pas uošvę. Dievo kalnas, tai yra greičiausiai Sinajus. Ir 7 eilutė apie vaikus, kodėl vieno vardas Geršomas arba Geršonas. Ta turime 3 eilutėje, nes ir paaiškinama, aš buvau ateivis svetimame krašte, o kitas vardu Eliezeras, nes tėvas sakė, mano tėvo Dievas buvo man pagalba ir išgelbėjo mane nuo faraono kalavijo. Kaip tie vardai atsirado, kokia ta istorija buvo, mes negalime nieko daugiau pasakyti. Tačiau su ties 5 eilute jau kita istorija prasideda, tokia intarpas yra. Mozės uošvis Jetras draugė su Mozės sūnumis ir žmona atėjo į dykumą prie Dievo kalno, kur buvo apsistojęs Mozė. Taigi Dievo kalnas greičiausia Horebas, Sinajus, bet mes tiek, kiek yra įprasta tradicijoje sakyti, mes taip ir sakome, bet tikslios vietos, reikia pasakyti, nežinome. Tik tai kalnas, žinome, Sinajaus pusiasalyje, kad yra, tai taip ir yra. Bet tas atėjimas ir mums paaiškina, kad turbūt garsas pasklido, kad izraelitų tauta keliauja ir kad tie, kurie buvo vergai, yra išlaisvinti. Ir žentas, kuris daugelį metų dirbo 40 mečius, ganė avis, Džetro kaimenės, kad jis yra vadovas ir jis artėja jau, artėja link Midijano ir kad jam viskas sekas ir kad tautos, kurio jau bijo, matyti ir triukšmas yra, ir murmesys, ir baimė, kad daug žmonių ateina į dykumą. Ar jie mus išlaikys gyvus, ar jie mus žudys, ar jie užims mūsų pievas, kur galima ganyti ir vandens šaltinius ir šulinius, ar ne. Žinoma, toksai didžiulis nerimas yra apėmęs ir po to, ką jie išgirdo ir sužinojo, ką Dievas padarė Egiptui, ir jie Dievo tos tautos nepažįsta, jie pažįsta tik tai, žino apie naujai besiformuojančią tautą, izraelitus, hebrajus, kurie keliauja ir ateina tas garsas iki uošvio ir uošvis ateina pasitikti. Ir čia 6 eilutėje, kur jis davė Mozei žinią, aš tavo uošvis Jetras ateinu pas tave su tavo žmona ir 2 jo sūnumis, reikėjo kažkaip prieiti prie Mozės. Taip neprieisigi, žmonių daug, o čia kažkas svetimas ateina iš dykumos, geras ar blogas, ir žinoma ateina su palyda, būdamas kunigu ir greičiausiai kunigaikščiu, tai ne 4 žmonės atkeliavo su tarnais, su kupranugariais, su dovanomis ir su maisto paketais, susidėję ilgai kelioniai per dykumą, tai visko jiems reikėjo. Taigi tokia delegacija ateina ir jau Mozei perduoda, kad kažkas tavęs ieško. Izraelitamis iš vis svetimas žmogus, nes ką jie žino apie Mozę, kiek žino, kiek nežino, uošvis, ne uošvis, bet jau perduoda ir Mozei, ką padaro Mozė. 7
Žinoma, izraelitam irgi turbūt smalsu, kokie Mozės vaikai, nes jie savo vadovą jau mato. Ir 80 metų vedlį, bet kad jisai turi žmoną, turi vaikus, na, be galo didelis smalsumas irgi turėjo apimti žmonės, kaip ir šiais laikais tokie dalykai labiausiai domina. Ir daliai visuomenės turbūt tai įdomesni reikalai ir tada, ir šiais laikais už 10 Dievo ten įsakymų, šabą ar dar kažką, bet tokios naujienos visiems labai yra įdomios. Ir Mozė išeina uošvio pasitikti ir matome artimųjų rytų senovinę, o gal ir dabar panašiai yra paprotė, kad žemai nusilenkė ir pabučiavo jį, taigi vienas kitą pasisveikinę, jiedu nuėjo į palapinę. Kaip visą tai vaizduotėje, labai mums sunku įsivaizduoti scenas tokias, aišku, menininkai kažkaip tai pavaizduoja, bet dėl ko sunku, dėl amžiaus. Nes mums psichologiškai kaip atrodo, Mozė turėtų būti jaunuolis arba jaunesnis, Jetras vyresnis labai. Bet jau Mozėje 80 metų. Tai Jetras, o mes žinom, kad Jetras tikrai buvo vyresnis, nes Mozė išbėgo į dykumą 40 metų, taip, apsigyveno pas Jetrą. Tai jie gali būti plius minus bendramžiai, na jeigu kelių metų skirtumas, na, ten 80 ir 85, ar ten, ką žinau, gal yra, čia negaliu pasakyti, bet tai yra jau žmonės abudu su patirtim. Mes nežinom apie Mozės vaikų amžių, dar nieko nežinom. Tokia liko paslaptis, bet matome, kad žmona yra Cipora, kuri ir toliau, ir dar apie ją dar bus Biblijoje toliau minima, kaip prieš ją buvo irgi maištas sukeltas ir buvo Mozės artimųjų, kurie Cipora buvo labai nepatenkinti. Ir 8 eilutė. Tada Mozė papasakojo uošviui visą, ką viešpats buvo padaręs faraonui, egiptiečiams dėl Izraelio, apie visus sunkumus, kuriuos jie buvo patyrę kelionėje ir kaip viešpats juos išgelbėjo. Taigi Mozė nekalba apie save. Ir Mozė neliudija savęs kokios nors ten savo patirties. Mozė kalba apie viešpatį. Ir štai du dalykai. Žmogus ir tauta patyrė sunkumus. Viešpats yra tas, kuris ateina gelbėti. Jo pasakojimas skiriasi nuo daugelio mūsų pasakojimų, nuo tokių herojinių žmogiškų istorijų arba šiaip pasakų legendų padavimų. Taip, kad nes aš atėjau, suorganizavau tautą ir kaip būtų normalus žmogus pasakotų. Taip. Aš sutelkiau tautą, aš iškėliau lazdą, aš trenkiau ir pavirto. Mozė, matom, kiek nueita, kiek Dievas davė pergalių, Mozė neprisima savo jokio didelio vaidmens. Jis pasakoja apie tai, kad būtent gelbėtojas yra Dievas. Jis, kuris atėjo išgelbėti. Ir po jo pasakojimo 9 eilutė, Jetras džiaugiasi visu tuo gerumu, kurį parodė viešpats Izraeliui, išvaduodamas iš egiptiečių. Jetras garbina kitą dievą ar kitus dievus. Mes nežinome ir nesužinosime. Bet ką jis padaro? Jisai įsiklauso į Mozės liudijimą ir jis iš tiesų garbina tai, ką reikėtų garbinti. Jis negarbina Mozės, jis nekalba apie aplinkybės, jis nesakė, likimas tau buvo palankus ir ten fortūna nusižypsojo, dar kažkas. Jis aiškiai supranta, kad tai, ką Mozė pasakoja, yra tikra.
Mozė yra skelbėjas, liudytojas šitoj vietoje Evangelijos, jau geroji naujiena. Jetras, žmogus turėdamas didžiulę patirtį ir tam tikrą kaip kunigas nežinomiems mums dievams, bet kartu ir kaip vadovas turbūt tam tikros šeimos didelės genties, ar jis priima labai rimtai. Ir čia skiriasi priėmimai tokie, kad svarbu yra tai, kad pagonims kažkas pasakytų apie išgelbėjimą. Tai viena dalis yra, nes mums sunku kalbėti apie dvasinius dalykus su netikinčiais žmonėmis. Ir sunku pasakyti, kad Dievas man padarė tą ir tą, nes netikinčiam žmogui, ką reiškia Dievas padarė. Taip išėjo, taip sutapo. Bet kita vertus, visai nekalbėti ir visai nepaliudyti, ir jeigu yra galimybė, reikia saiką visur jausti ir nepersudyti. Bet jeigu yra galimybė, svarbu kuo dažniau, kad iš krikščionių lūpų būtų padėka Dievui ir kad tas, kuris netikintis, vis dėlto pagalvotų, o gal iš tiesų, žiūrėk, jisai tiki, jinai tiki, tas liudija, anas liudija, gal tikrai yra taip, kaip yra, kas tas krikščionių Dievas yra. Ir Mozei buvo labai aišku, Dievas yra, tautai ne visai aišku. Ir neužilgo matysime, kad labai neaišku pasidaro. Mozei viskas yra labai aišku, tai yra Dievo darbas. Po Mozės pasakojimų Jetras džiaugiasi ir jis nemato savo ar kitiems Midijano žmonėms jokios grėsmės iš Izraelio. Nes jis jau supranta, girdi, koks yra Dievo planas išrinktai tautai. Jis suvokia, kur jie keliauja ir kodėl suvokia, dėl to, kad pasitikė Dievu ir pasitikė, ką apie Dievo planą kalba jo žentas Mozė. Bet ne visi taip džiugiai Izraelio tautą pasitiko. Ir iš Skaičių knygos skaitome tokią istoriją. Ten intriga buvo, aš į ją nesiplėsiu, tačiau veiksmas, čia 22 skyrius, 4-7 eilutės Skaičių knygos. Paskui pasigilinant galima ir individualiai. Moabas sakė Midijano seniūnams: juk ši gauja nuės švariai visą, kas aplink mus, kaip kad jautis nuėda lauko žolę. Ciporo, čia yra žmona Cipora, čia Ciporo čia nieko bendra neturi su Mozės žmona. Ciporo sūnus Balakas tuo metu buvo Moabo karalius. Jis išsiuntė pasiuntinius pas Beoro sūnų Bileamą į Petorą, kuris yra giminaičių krašte prie upės, pakviesti jį tardamas: štai išėjo iš Egipto tauta, jie apdengė visą žemę ir įsikūrė šalia manęs. Maldauju, ateik ir prakeik tą tautą, nes jis stipresnė už mane. Galbūt aš pajėgsiu ją nugalėti ir išvaryti iš šio krašto, nes žinau, kad ką tu palaimini, tas tikrai palaimintas, o ką prakeiki, tas tikrai prakeiktas. Tada Moabo seniūnai ir Midijano seniūnai išvyko su užmokesčiu rankose už būrimą. Atvykę pas Bileamą, perdavė jam Balako žodžius. Taigi pas pranašą eidami ir jau matom, dėl ko bijo. Ir kokia jau ir kartu politinė intriga jau yra, ir veiksmas vyksta, juk ši gauja nuės švariai visą, kas aplink mus, kaip jautis nuėda lauko žolę. Taigi jau girdi ir jau jie priima kaip egzistencinę tokią grėsmę savo, priešingai negu Jetras. Jetras priima, garbina Dievą, jis nebijo. Ir čia tie žodžiai Jono žodžiai iš laiško, kad meilėje nebėra baimės, nes meilė nugali baimę. Taip.
Ir Jetras yra tokioje šviesioj pusėje, jis į viską žiūri šviesiai, nors galėtų ir irgi suabejoti, ar verta taip prisileisti Mozę, ar verta džiaugtis, o gal tikrai jam grėsmė, gal tas Dievas garbina tik tai, gal tas Dievas gerbia ir palaiko tik tai izraelitus, o gal Midjano visus seniūnus nušluos ir visą tautą. Kas žino, bet ne jisai džiaugiasi Dievu. Ir 10 ir 11 eilutės. Jetras tarė: Tebūna pašlovintas viešpats, kuris išvadavo jūs iš egiptiečių ir faraono rankos, išgelbėjo savo tautą nuo Egipto jungo. Dabar aš žinau, kad viešpats galingesnis už visus dievus, nes jis išvadavo tautą iš egiptiečių, kai tie įžūliai su ja elgėsi. Čia kur pašlovintas, tai palaimintas, esame apie tai kalbėję, bet štai 11 eilutė mums kaip ir praskleidžia šiek tiek Jetro asmenybę, kad jis buvo žmogus garbinantis ir kitus dievus, galingesnis už visus dievus. Ir čia ta prasme, kad mes nematome, kad jis kitus dievus atmestų. Jam gal toks jausmas, kad pasaulyje jam dar yra daug dievų, bet štai tas vienas dievas jau galingesnis, o archainio pasaulio matymas, jisai buvo įprastas, nes tie, kurie laimė karą, vadinasi, to dievas yra galingesnis. Čia buvo, kitaip žmonės ir nematė. Ir kartais būdavo, kad šita tauta, jų dievas galingesnis, tai mes savo stabus metam lauk arba pervadinam, garbinam jų, kadangi jų žymiai viskas geriau jiems gaunas. Bet jis tiki, kas yra įdomu, jis tiki gyvuoju Dievu. Jis tiki, jis priima, jis iš tiesų yra tikintysis. Ir nors jo dar pasaulio sąrangoje gali būti ir kitų kažkokių dievybių, dar kažką, bet štai jisai išpažįsta vieną tikrą Dievą. Ir panašus išpažinimas yra iš istorijoje, kada Naamanas, sunkiai sergantis odos liga ir pas Eliziejų atėjo. Ir kada jis ten nenorėjo praustis Jordano vandenyse, kada tarnai kalbinėjo, žinome šią istoriją iš 2 Karalių knygos 5 skyriaus, irgi pagonės, bet ką jis sugrįžęs padaro. Tada sugrįžęs pas Dievo vyrą su visa savo palyda, jis atsistojo priešais Eliziejų ir tarė: Dabar žinau, kad nėra Dievo visoje žemėje išskyrus Izraelį, tad prašyčiau priimti dovaną iš savo tarno. Jis išpažįsta Dievą. Ir jis po to, kai pamatė, ką Dievas buvo padaręs Izraelio tautai, Jetras išpažįsta, kai Dievas išgydė jį, stebuklingų būdų išgydė, Naamanas išpažįsta, tarė tikėjimo išpažinimą, kad nėra Dievo visoje žemėje išskyrus Izraelį. Jo išpažinimas, žinoma, yra jau nuoseklesnis, kad jis išpažįsta Izraelio Dievą kaip vienintelį Dievą. Ir priežastis, dėl ko viskas įvyko ir dėl ko egiptiečiai patyrė tokį ir pažeminimą ir didelius nuostolius, kad įžūliai elgėsi su ja, su tauta. Įžūliai arba išpuikusiai. Ir 15 skyriuje 9 eilutėje mes skaitėme. Dabar žinau, vysiuosi ir pasivysiu, pasidalysiu grobį, pasisotinsiu, išsitrauksiu kalaviją, mano ranka juos sunaikins. Čia yra pergalės giesmėje cituojama faraono mintis. Vysiuosi ir pasivysiu, pasidarysiu grobį, pasisotinsiu, išsitrauksiu kalaviją, mano ranka sunaikins. Tai įžūlus elgesys. Labai įžūlus elgesys ir Dievas ir sako, už įžūlų elgesį. O įžūlus yra, kai pasitikiu savimi ir kai savo valią statau prieš Dievo valią, visiškai nekreipdamas dėmesio į tai, ką jau apie Dievą esu sužinojęs. Ir tada mano žiaurumas vietoj Dievo gailestingumo
mano valia, mano norai vietoj Dievo noro, tas yra įžūlus elgesys. Kai žmogus nežino Dievo valios, tai yra nežinojimas, tai yra tamsa. Bet kada žmogus jau žino Dievo valią ir dar Dievas yra nubaudęs, ir dar yra jiems egiptiečiams pirmagimius atėmęs, ir toliau tu pasivysęs savo valią toliau darysi, tai yra įžūlu. Už tai didžiuliai praradimai tokie ir skaudus smūgiai egiptiečiai buvo suduoti. Ir Jetras, ir įvardyja štai, tas gelbėtojas yra Dievas ir tik tai jisai. 12 eilutė. Ir Mozės uošvis Jetras atnašavo deginamąją auką bei kitas aukas Dievui. Atėjo ir Aronas su visais Izraelio seniūnais valgyti aukų valgio viešpaties akivaizdoje. Kas įvyksta? Įvyksta iš tiesų, Jetras jau atlieka darbą jau nebe pagonių kunigo, bet Jetras aukoja auką Izraelio Dievui. Viskas, jis yra ir jis nežinom, koks atvyko, ką garbino, ką jisai žino apie Dievą, mažai mes galim pasakyti, bet žinome dabar, kad jis priima širdimi visą savo esybę Izraelio tikėjimą Jahve, vieninteliu gyvuoju, vieninteliu tikruoju Dievu. Ir tai ką skaitome šitoje eilutėje, yra labai išraiškingas pasakojimas apie bendras apeigas. Ir jeigu per amžius izraelitai, žydų tauta apie tai skaitė, kad štai pagonis atėjęs atnašavo su Izraelio kunigais, su Arono auką kartu. Ir kartu valgė su seniūnais, su visais Izraelio seniūnais ir valgė viešpaties akivaizdoje aukotą. Tai vadinasi, Jetras jau tikėjimu tampa vienu iš jų. Atėjo, nežinom kaip atėjo, išgirdęs žinias kažkokias, bet išgirdęs Mozės liudijimą, jis tampa tikinčiu. Jis jau yra kitoks žmogus. Ir toliau paskaitykime nuo 13 iki 27 eilutės. Kitą dieną Mozė sėdosi žmonėms teisėjauti. Stovėdami prie jo, žmonės laukė nuo ryto lygi vakaro. Pamatęs visą, ką jis dėl žmonių daro, Mozės uošvis tarė: ką tu ten žmonėms darai? Kodėl sėdi vienas, ko visi tie žmonės stovėdami aplink tave laukia nuo ryto lygi vakaro? Mozė atsakė: ogi dėl to, kad žmonės ateina pas mane atsiklausti Dievo. Kai tik jie susiginčia, ateina pas mane, o aš išsprendžiu jų reikalą ir pasakau jiems Dievo nuostatus ir įstatymus. Mozės uošvis tarė jam: kaip tu darai, nėra gera. Pats pervargsi ir šios žmonės nuvarginsi. Ta pareiga tau per sunki, vienas tu jos negali atlikti. Dabar paklausyk manęs. Duosiu tau patarimą ir tebūna Dievas su tavimi. Tu turėtumei būti žmonių atstovas pas Dievą ir teikti Dievui jų reikalus. Mokyk juos nuostatų ir įstatymų, rodyk jiems kelią, kuriuo turi eiti, ir darbus, kuriuos turi atlikti. Be to, turėtum paieškoti visoje tautoje pajėgių vyrų bijančių Dievo, patikimų ir sąžiningų. Paskirk tokius vyrus kaip pareigūnus 1000, 100, 50 ir 10. Tegu jie nuolat žmonėms teisėjauja. Te pateikia tau tik ypatingus atvejus, o paprastus patys tai išsprendžia. Leisdamas jiems dalytis naštą su tavimi, sau palengvinsi. Jei tai padarysi ir Dievas tau taip įsako, pajėgsi ištesėti, o visi šitie žmonės eis namo patenkinti. Mozė paklausė savo uošvio ir padarė, kaip jis buvo pataręs.
Išsirinko pajėgių vyrų iš viso Izraelio ir paskyrė juos žmonių seniūnais, pareigūnais 1000, 100, 50 ir 10. Jie nuolat teisėjavo žmonėms, sunkius atvejus pateikdami Mozei, o lengvesnius patys išspręsdami. Tada Mozė išleido savo uošvį ir jis iškeliavo į savo kraštą. Įdomus pasakojimas, kaip po pokalbių, po bendros vakarienės su seniūnais, su kunigais, kaip uošvis ir tas pokalbis neįdomus yra, kodėl, ką tu jiems darai, kas tai yra, ar tai apeiga kokia nors, ar ką tu jiems darai, kodėl sėdi vienas, o ko vis tie žmonės stovėdami laukia, jie stovi, tu sėdi ir ko jie eina pas tave. Na, jisai stebėsi tvarką. Šiaip šis skyrius yra įdomus ir dėl jo yra kilę įvairiausių tokių kritinių pastabų ir viena iš jų yra tokia, kad jis turėtų būti pakartoto įstatymo pirmame skyriuje arba kad jis galėtų būti skaičių knygoje tarp 10-11 skyriaus. Nes būtent po 40 metų pakartoto įstatymo knygoje pačioje pradžioje mes skaitome, kaip Mozė paskiria teisėjus. Bet jau yra kelionės čia visai. Ir aš paskaitysiu nuo 1 skyriaus nuo 19 eilutės. Tada jums sakiau, vienas aš neįstengsiu jūsų panešti. Viešpats taip jūs padaugino, kad esate gausus kaip žvaigždės dangaus skliaute. Ir te padaugina jūs viešpats mūsų protėvių Dievas 1000 kartų ir te laimina jūs, kaip yra jums pažadėjęs. Ir Mozė pasakojo, kaip jisai tą patyrė. Tačiau ir toliau pasako, nesibaiminkite dėl žmonių, nes teismas yra Dievo, o jei koks reikalas būtų jums per sunkus, perduokite man ir aš jį išspręsiu. Taip pat anuomet nurodžiau jums visą, ką privalote daryti. Čia Mozė primena viską, ką Dievas buvo sakęs. Ir kur tokia 6 eilutė čia yra. Viešpats mūsų Dievas kalbėjo mums prie Horebo tardamas, jau gana ilgą laiką išbuvote prie šio kalno, leiskitės vėl į kelionę ir eikite į Amoritų ir visų jų kaimynų aukštumų kraštą Arabijoje. Kalnuose, Šefeloje, Negebe ir Pajūryje, į Kananiečių kraštą ir Libaną iki pat didžiosios upės Eufrato. Mozė pasakoja apie teisėjų įstatymą, kai nueina nuo Sinajaus kalno. Susitikimas su Jetru mūsų skaitomoje vietoje, Išėjimo knygoje, yra pasakojama, kad susitikimas įvyko, kai tauta ką tik atėjo. Taigi tas laiko skirtumas yra toksai. Žinoma, paaiškinimų yra įvairiausių ir gali būti, kad pats procesas toksai, jis galėjo vykti ir ne vieną dieną, ir ne vieną akimirką. Nes jeigu yra tauta didelė, tai didžiulis darbas atrinkti žmonės ir paskirti, ir tai galėjo, aišku, visą tai trukti. Taigi, bet kai išgirsite kritiką šitos vietos ir kad kiti sako, tai turi būti iš skaičių knygos, ten, kur jau ta kelionė aprašyta taip pat. Ir iš pakartoto įstatymo, kad gali būti kitas laikas, bet mes skaitome gana nuosekliai šį pasakojimą ir jis gana aiškus yra. Todėl skaitykime toliau taip, kaip Išėjimo knyga mums sako, o galėjo tas Mozės retrospektyvus pasakojimas, kaip jisai padaro reformą, jis galėjo būti ir galėjo būti ne vieną dieną užtrukti.
Ir netgi ne vieną savaitę gali užtrukti. Taip. Tai už tai tas laikas jis galbūt mums ne viską ir pasako būtent iš pakartoto įstatymo knygos. Nes būtent čia kitą dieną Mozė sėdosi žmonėms teisėjauti. Kita diena, jau čia yra, ar čia sekanti diena po Jetro vakarienę su Jetru, ar kažkuri kita diena, mes to tiksliai nežinome, bet turbūt galime sakyti, kad tai Mozės jau tapo kažkokiu įprastiniu darbu. Ir Mozė jau kaip teisėjas, čia 13 eilutė, jau jis turi tokią rutiną, kad jisai sėdi, o tie, kurie ginčijasi ir liudininkai stovi, iš pagarbos teisėjui. Kaip ir skaitome Biblijoje daug kur sėdėti ten miesto vartose reiškia teisėjauti, taip, teisėjas sėdi, o visi Na ir šiandieną tas pats yra likęs, to teismas eina, taip, tai yra irgi ten, kur teismas pagarba, viršenybė turi stovėti. Taip. Ir Mozė, matome 14 eilutę, kas vyksta, kad Mozė viską sprendžia vienas, nuo ryto lygi vakaro. Tai įsivaizduokite, kiek žmonių, 100 000 ir kiek reikalų yra. Ir Mozė vargsta su visais, tai yra didžiulis. Ir matom procesas, vėlgi čia tas procesas yra, jis nėra turbūt vienos dienos ir ne vienos dienos įspūdis, o čia jau vyksta tas nuolatos, kiek čia dienų bebūtų. Ir Mozė turi dirbti sunkų darbą išspręsti žmonių reikalus. Ir Jetras šituo dalyku labai stebisi. 15 eilutėje Mozės atsakas yra: ogi dėl to, kad žmonės ateina pas mane atsiklausti Dievo. Mozė kaip tarpininkas tarp Dievo ir žmogaus. Dar yra, ir jisai vartoja Mozė tokį žodį lidroš, yra nodaraš, tai yra pasirūpinti, ištirti. Kai jisai sako apie savo darbą, tai yra rūpinasi, ištiria žmonių reikalus. Ir būdamas tarpininku, jisai Dievui pateikia žmonių reikalus, o Dievui, kaip jisai sako, įstatymą. Į nuostatus jam pasakau, kaip 16 eilutė jis sako. Aš išsprendžiu jų reikalą ir pasakiau jam Dievo nuostatų, bet dar Dievo nuostatų buvo labai mažai. Mes skaitėme 15 visas 12 skyrius, tai Pesacho nuostatai, paskui turim neraugintos duonos šventės nuostatus, tai jau nuostatai, kurie duoti tautai. Ir paskui trumpas yra išskaityto mūsų 15 skyriaus. Viešpats parodė ją medžio gabalą, kai įmetė jį į vandenį, vanduo pasidarė saldus, senai viešpats juos išbandė, duodamas jiem nuostatą ir nuosprendį. Sutrauktas visas nuostatas yra. Jeigu iš tikrųjų klausysitės viešpaties savo Dievo balso, sakė jis, ir darysite, kas dora jo akyse, paisydami jo įsakymų ir laikydamiesi visų jo nuostatų, nevarginsiu jūsų jokia liga, kuriomis varginau egiptiečius, nes esu jūs gydantis Dievas. Taigi nuostatai yra pagrindiniai šventės dabar, bet ką? Vykdyti, klausyti, ką Dievas pasako. Jeigu norite likti sveiki, yra nuostata. Ir greičiausiai Mozė darė sprendimus įvairiausius, atsižvelgdamas į konkrečius atvejus. O tų atvejų gali būti, kaip ir visada, begalybė, taigi labai sunkus darbas. Bet dar kas šioje vietoje yra įdomu, kad ne Dievas sustabdo Mozę. Žmogus sustabdo Mozę. Ir gero linkėdamas, ir gerą darydamas, bet kodėl Dievas leidžia Mozei būtent užsiimti tuo, o ne kitu? Dėl to, kad Dievas parodo, kad tai yra jo noras. Taip pat, kad besiformuojanti tauta gyventų pagal tvarkoje ir pagal įstatymus.
ir kad būtų praktikuojamas, labai aiškiai praktikuojamas įstatymas ir teisingumas. Ir visame Senajame testamente mes matome pranašai, kai kalba barai, jie bara daug kur dėl neteisingumo. Ir būtent Mozė teisėjas, kuris suvokia įstatymą, jis ir pagal savo išsilavinimą turbūt suvokia iš Egipto patirties ir iš savo gyvenimiškos patirties. Ir būtent Dievas taip jį pasirinko veikti, kad jis įstatymą ir teisingumą vykdytų ir įskiepytų jau tai tautai besiformuojančiai. Bet kartu ir Dievas įkvėpė ir paskyrė jį būti pirmųjų Biblijos knygų autoriumi. Taigi Dievas per Mozę daro tokį darbą. Ir čia, kai kas nors kalba, kad man yra tokių krikščionių, kad žemiški įstatymai nesvarbu, aš turiu ten Dievo malonę, man viešpats kalba, aš turiu savus įstatymus ir panašiai. Žemiški įstatymai yra įstatymai. Ir Dievas yra nebetvarkęs Dievas. Ir visur jisai nori, kad žmonių įstatymas būtų, kad žmonių gyvenimas būtų organizuotas ir kad išlaikoma būtų tvarka ir teisingumas. Ir štai visuomet krikščionybėje buvo gerbiamos visos civilinės institucijos. Aišku, jas reikia gerbti tiek, kiek jos neprieštarauja Dievo valiai ir kiek jos netrukdo išpažinti krikščioniško tikėjimo. Jeigu jau trukdo, persekioja bažnyčią, persekioja krikščionis, riboja sąžinės laisvę, laisvę išpažinti, laisvę gyventi krikščioniškai, laisvę ugdyti, mokyti vaikus ir kitus, žinoma, tuomet reikia neklausyti. Dievo visada reikia klausyti labiau negu žmonių, bet dėl bendra tvarka turi būti ir Dievas kitaip nepatvarkė, kad bendrą tvarką jis palaiko, kaip ir mums apaštalas kalba, jis palaiko Ciesoriaus kalavijo, tai yra priemonė, taip įstatymas, tai yra valstybės kumštis, kuris palaiko tvarką. Ir jeigu teisinga valstybė darys taip, kad geriesiems būtų gerai, blogiesiems būtų blogai. Ir kad būtų apsaugoti teisėja, kad būtų apsaugoti krikščionis, būtų apsaugotas tikėjimas ir kad būtų sustabdomi ir baudžiami tie, kurie daro piktą. O kai tai pasikeičia, žinoma, pačios valstybės tampa irgi tokiamis keistomis institucijomis, kai baudžiami teisėjai, o pakeliami yra tie, kurie kovoja prieš Dievą, tai čia jau kitaip viskas gaunas. Bet Dievo valia čia labai yra aiški. Ir Mozė tuo užsiima ir Dievas, būdamas tarp jų, leidžia Mozei būti. Neleidžia, bet jisai būna su juo kaip su teisėju. Ir duodamas patarimą, 17 eilutė ir 18, Mozės uošvis tarė jam, kaip tu darai nėra gera, pats pervargsi ir šio žmonės nuvarginsi. Ta pareiga tau per sunki, vienas tu jos negali atlikti. Dabar paklausyk manęs, duosiu tau patarimą ir tebūnie Dievas su tavimi. Kaip yra svarbu, duodamas patarimą, Jetras, štai jis turi gerą mintį, labai gerą mintis, bet jis pripažįsta, kad ta mintis bus tik tai gera tuo atveju, jeigu Dievas tokią praktiką patvirtins. Ir ta praktika bus tikrai gera, jeigu Dievas taip pat manys, kad tai yra gera. Tai toks svarbus dalykas yra, kad Jetras garbę duoda Dievui. Visų pirma. Ir paskui jisai sako, jeigu Dievas. Ne pats, sako, aš turiu ten tokią lyderystės gyslelę ir galiu aš tau papasakot lyderystės kažkokių tai triukų. Dievas, aš turiu mintį. Tai labai svarbu. 21 eilutė, kad pajėgių vyrų, bijančių Dievo patikimų ir sąžiningų. Kokie tie žmonės būtų, aišku, protingi, pajėgus spręsti, bet kartu bijančių Dievo, kad nebūtų
kyšininkai, kad neitų jų lengvai papirkinėti ir kad galingasis neturėtų valdžios vargšai, kad tas, kuris turi pinigų, ar ten turi kokie pinigai, arba ten kažko, aukso ar kažkokio turto, kad negalėtų įtakoti teisėjų sprendimų. Tai visuomet labai svarbu yra. Ir prieš teisėjų neteisingumą visuomet ir visa Biblija kalba. Ir atsimenam, Jėzus taip pat apie teisėją pateikia palyginimą teisėją, kuris nebijojo nei Dievo, nei žmonių, bet bijojo ten tos našlės, kad neprikultų kartais. Tai prieš tokius teisėjus visada visas raštas kalba. Taigi jau iš pat pradžių buvo ir Jetras sako, suras tokių, kurie būtų pajėgus, protingi, bet labai svarbi savybė, kad bijotų Dievo, kad vis dėlto Dievo valią laikytų aukščiau negu savo norus arba negu kažkokius ten kitų žmonių pažadus. O ką Mozė turės daryti? 20 eilutė, mokyk juos nuostatų ir įstatymų, rodyk jiems kelią, kuriuo turi eiti, ir darbus, kuriuos turi atlikti. Taigi Jetras patarė, kad Mozė ir būtų tarpininkas tarp Dievo ir žmonių, Dievui atneštų žmonių reikalus, ir sako, turėtum būti žmonių, 19 eilutė, žmonių atstovas pas Dievą ir teikti Dievui jų reikalus. Ir tada mokyti žmonės kelio, vesti jos keliu. Ir čia Jetras, pats to nežinodamas, mums atskleidžia Jėzaus misiją. Jis yra mūsų užtarėjas pas Dievą, pas dangiškąjį Tėvą, ir jis yra tas, kuris mums paskelbė Dievo valią. Ir pats būdamas šiuo atveju Dievu, štai šventosios trejybės asmeniu. Taigi ir Mozė yra provaizdis tokio tarpininkavimo. 20, ir čia jau žmonės teirauja, visa struktūra, 21 eilutė, kad toliau, kad paskirti vyrus, kad pareigūnai būtų 1000, 100, 50 ir 10. Formuojasi tam tikra struktūra, kurios formavimui žydai, būdami vergais, negalėjo padaryti, bet štai atsiranda tokia jau tautos, kažkoks jau matosi kontūrai tam tikrų institucijų. Ir čia keleriopas yra dalykas. Viena, kad tauta tampa tauta, savaime jau eina link įstatymo viskas. Ir štai žiūrėkime, dėl ko šitoj vietoje viskas dėliojasi šita vieta, kad prieš įstatymų davimą paskiriami teisėjai. Formuojama struktūra ir neužilgo atsiras įstatymas. Bet kas dar svarbu yra, kad struktūra, nors ji yra vertikali kažkiek, bet pati visuomenės struktūra nėra hierarchinė. Vis dėlto jie visi yra bendrakeleiviai. Ir Mozė nėra iškeliamas aukščiau tautos. Dievas yra apdovanojęs, Dievas yra paskyręs, jis turi dėl to, žinoma, daug vargti dėl savo tautos ir nuo savo tautos kentėti. Bet jis nėra hierarchiškai vienas. Ir štai ir tie teisėjai paskiriami, seniūnai, kurie rūpinsi žmonių reikalais, tai jie yra tokie, dalis irgi tautos, jie yra drauge keliaujantis ir tame yra, ir jie dalinasi su Mozės vargu, jam deleguojami Mozės vargai, tai ir kartu jie neša, užsideda ant savo pečių likusių tautos žmonių įvairius vargus, nelaimės, nesutarimus. Tai irgi tokia bendrystės ženklas. Nėra vieno karaliaus valdžia. Yra būtent labai toks graži tvarka formuojasi ir graži praktika. 23 eilutėje.
Jei tai padarysi ir Dievas tau taip įsako, pajėgsi ištiesėti, o visi žmonės eis namo patenkinti. Jetras, kada siūlo Mozei tokią administracinę reformą daryti, jisai nepasiūlo kaip alternatyvos Dievo tvarkai. Jis būtent pabrėžia vėl, ir Dievas, jeigu taip padarysi ir Dievas tau taip įsako, taigi jeigu Dievas nori, kad tu taip darytum, ne aš, viskas tau gausis. Bet būtent sąlyga yra, kad tame nore, tame mąstyme, kuris atrodo ir neblogas, ir čia ir Jetras nuolankumą parodo. Jisai pasako visiškai teisingai viską. Iš tiesų gelbėja Mozę, gelbėja tautą, nori tvarkos ir žemtui, kad būtų gerai, ir jo vedamai tautai viskas būtų gerai, viskas yra. Bet jei Dievas įsakys, jeigu Dievas palaimins darbą. Ir tai yra pavyzdys, kaip mes savo sumanimus turėtume irgi traktuoti. Aš manau, kad taip gerai, aš manau, kad taip gerai, aš manau, skaitau, mislijų ir dar kažką, kad taip reikia ir jau dabar tikrai taip esi. O jeigu kokia Dievo valia? Ir ar Dievas taip mano? Ir jeigu aš supykstu, kad kiti žmonės mato kitaip, ir aš pagrįstai supykstu? Ar vis dėlto galbūt kitas žmogus mato kitaip ir gal Dievas dar trečiaip mato, gal tikrai Dievui netrodo taip, kaip man atrodo? Ir todėl reikia kantrybės, reikia maldos, daugelį dalykų, kad mes Dievo valią suprastume ir netaptume patys savo mąstymo įkaitais, nes mes tampame įkaitais savo sumanimo. Taip, ir tada susikuriam savo sumanimą kaip lenciūgą, jau užsikraunam ir tada tempiam ir pykstam, kad niekas mums šito lenciūgo nepadeda nešti, nors niekas nesupranta, kam viso to reikia. Tai čia įprasta žmogaus būvis yra. Ir tada visi turi mūsų užjausti mūsų nelaimingume, o kiti žmonės žiūri ir nesupranta, kodėl, kam visą tai. Bet čia jau toksai gyvenimas yra. Svarbu, kad jeigu Dievas norės. Ir Mozę matome jo kuklumą. Jis nepasakė, kaip Algirdas kažkada estų genčių vadui, kai jis pasiūlė suvienyti jėgas, užimti Rygą ir sakė, mes tave tada paskelbus ir mūsų karaliumi, vadovauk. Ir tada Algirdas sakė, man kaimiečiai neaiškins ir nukirto jam galvą. Taigi nesvarbu, kad buvo gera idėja paskelbti, jis nesakė pasiskelbsiu karaliumi. Ir čia Gudavičiaus knygoje, Lietuvos istorija, bet kur jinai prapuolusi yra, bet ten labai gražiai aprašyta buvo. Toks momentas istorijos, taigi Mozė irgi galėjo sakyti, aš praėjau tiek, aš padariau čia viskas mano tvarka, viskas veikia, tu atėjai iš kažkokio Midijano, nuo avių, tu nei tu Dievo pažįsti, nei tu ką išmanai, dabar tu man atėjai aiškinti. Ką Mozė daro? Mozė paklausė savo uošvę ir padarė, kaip jis buvo pataręs. Taigi Mozė parodo nuolankumą ir jis mato uošvyje gerą žmogų, išmintingą žmogų, kuris gerai patarė, bet kartu jis neturi puikybės, kuri tą patarimą atmestų. Nes daug patarimų atmetama yra dėl puikybės, nes mums atrodo, kad mūsų valia, jeigu mes priimsime patarimą, tai vadinasi, aš esu nepakankamai geras, o čia tada aš parodysiu, kad nepakankamai protingas, kad ne viską žinau, kad aš čia klydau. Mozė mato, kad yra sunku ir keičia. Ir Jetro patarimas labai gerai veikia. Viską padarė Mozė, teisėjavo sunkius atvejus ir 27 eilutė ir Mozė išleido savo uošvį ir jis iškeliavo į savo kraštą.